Oggi, nella fretta che il nostro tempo ci impone, sembra che l'armonia sia emarginata. Šiandien dabartiniais laikais esame verčiami nuolat skubėti ir atrodo, kad darnos jau visai nebeliko. Rūpinamės tūkstančiais įvairių dalykų ir net rizikuojame išeiti iš proto. Visą laiką nervinamės, į viską piktai reaguojame, kalbėjo popiežius sekmadienio mišių homilijoje. Visai ką kita mums sako šiandien mūsų minima šventė. Šventosios dvasios atsiuntimas. Šventoji dvasia atneša ramybę ir darną į žmogaus vidų ir žmonių tarpusavio santykius. Kaip jie tai daro? Visų pirma, sakė popiežius, turime atsiminti, kad šventoji dvasia tai ne kokia nors abstrakti jėga, bet konkretus asmuo. Jie ateina pas žmogų, tampa jam artima, perkeičia jo gyvenimą. Šventoji dvasia sukuria darną žmogaus viduje. Jėzus apaštalams ir mums visiems sako, ramybė jums ir dovanoja šventąją dvasią. Jėzaus dovanojama ramybė mūsų neišvaduoja iš problemų, bet apdovanoja mus laisvę, kad patys sugebėtume problemas spręsti. Šventoji dvasia taip pat kuria darną tarp žmonių, sakė popiežius. Jos dėka mes esame bažnyčia, iš skirtingų dalių susidedantis harmoningas darinys. Šventoji dvasia kuria skirtingumų darną. Ji yra įvairovės specialistė. Ji sujungia ir suartina nutolusiuosius, sugražina įsisklaidžiusiuosius. Ji įvairias tonacijas sujungia į vieną dermę. Jei visada svarbiau žmogus, o negalimos jo klaidos. Jos dėka bažnyčia ir pasaulis yra brolių ir seserų bendruomenė. Spirito Santo, armonija di Dio. Tu che trasformi la paura in fiducia e la chiusura in dono. Sekminių iškilmės mišių homilija popiežius baigė malda, kad visada būtų su mumis šventoji dvasia, kuri baimę paverčia pasitikėjimu, užsidarymą dosnumu, kad ji mokytų mus visada džiaugtis, pripildytų mūsų širdis nepraeinančios jaunatvės, kad visą pasaulį ir bažnyčią apdovanotų savo ramybę, o mus visus paverstų santarvės, gerumo ir vilties apaštalais. Apostoli di speranza.